Energijos taupimas išjungiant elektronikos prietaisus. Daugelis elektronikos prietaisų įjungti į elektros lizdą, net ir išjungti ar palikti budėjimo režime, eikvoja elektros energiją. Taip yra su mobiliaisiais telefonais, televizoriais, staliniais ir nešiojamais kompiuteriais, lempomis ir kitais kasdien naudojamais prietaisais. Šis reiškinys dar vadinamas fantominė apkrova arba energijos suvartojimu budėjimo režime. Kodėl geriau atjungti įrenginius? Pirmiausia, taip yra saugiau. Pavyzdžiui, kilus audrai gali kilti pavojus elektronikai, kuri dėl elektros įtampų šuolių gali tiesiog sugesti. Jau nekalbant apie būtinės situacijas, kai pamirštame išjungti šildančius prietaisus. Antra, suvartodami mažiau elektros energijos, mažiname anglies dioksido ir kitų teršalų išmetimą į aplinką. Mat, energijos suvartojimas budėjimo režime gali siekti net iki 10% viso suvartojimo namų ūkio. Atsakingas požiūris leidžia ne tik tausoti elektros energijos išteklius, bet ir užtikrinti prietaisų ilgamžiškumą. Pavyzdžiui, idealu, jeigu mobilusis telefonas įkraunamas iki 80 ar 90% ir tuomet išjungiamas iš rozetės. Galiausiai elektros energija kainuoja ir eikvodami ją taip pat sumokame. Ištraukę prietaisus iš elektros lizdo sutaupame. Net jei kas mėnesį sutaupyta suma atrodo maža, ilgalaikėje perspektyvoje tai gali būti iki 100 eurų kasmet. Taigi, išjunkime nenaudojamus elektronikos prietaisus iš elektros lizdo. Tai užtruks vos kelias minutes, bet leis mums gyventi tvariai ir atsakingai žiūrėti į mūsų supančią aplinką.